Dabar gaminsime tešlą. Mums reikės miltų, cukraus, grietinės, sviesto ir kiaušinių. Dėsim biškutį dar vanilino dedamės. Kad pagamintume tešlą, reikia susimušti kiaušinius. Baltymus mušam atskirai, trynius atskirai atskiriam. Dabar susimušėm 60 kiaušinių, tada pasisveriam miltus. Pasisveriam cukrų. Įdedam truputėlį vanilino. Sudedam grietinę. Sudedam sviestą. Pradžiu lietai, paskui pagreitiname. Dabar pasiruošime tešlą ir eisime kepti. Vyks kepimo procesas. Porą minučių pakaitinam volą, kad įkaistų, kad popieris būtų karštas. Ir tada kratysime pirmas kratymas bus. Kratom tešlą, kad augtų šakos. Biškį apdžiovinam ir vėl sekantį kartą kratysim. Pridedam malkų, kad būtų liepsna didesnė, kad kaitraus būtų. Kad gražiau, greičiau keptų. Šakotį iškepam panašiai per 3 valandas. Kepam ant medinių volų pagal visas tradicijas, pagal senovę. Vieną pusę daugiau apkepus, tada tos pusės užkratysim tešlos. Dabar neskubėkit panašiai ant tos pusės. Praėjo 3 valandos, turime galutinį produktą, dabar mes jį nuimame nuo volo.